Labas rytas visiems, labai džiugu su jumis ir vėl pasimatyti webinare. Mano vardas Roberta, aš esu Testur mokymų centro vadovė ir šiandieną mes kalbėsime apie populiariausius Kipro viešbučius. Jeigu yra tokių, kurie prisijungėte šiandieną pirmą kartą, tai trumpai priminsiu, kad štai čia kairėje pusėje matote prisijungusių dalyvių sąrašą, na, o dešinėje pusėje galite užduoti savo klausimus, jeigu kartais tokių kiltų. Pirmiausia, norėjau pasiklausti jūsų, ar gerai matote, ar girdite ir ar galime pradėti. Labai džiugu. Tad apie kągi kalbėsime šiandien. Trumpai aptarsime ir prisiminsime kurortus, kuriuose siūlome poilsį Kipro saloje ir kalbėsime apie pačius populiariausius viešbučius juose. Naudosime 2017 metų katalogą, bet bus keletas ir naujų nekataloginių viešbučių, tad galite prigriebti popieriaus lapo ir užsirašyti kai ką iš svarbios informacijos. Kągi reikėtų prisiminti apie pačią Kipro salą. Tai yra trečioji pagal dydį sala Viduržemio jūroje po Sicilijos ir Sardinijos. Salos ilgis yra 240 km, plotis 92 km. Nuo 1960 metų Kipras tapo nepriklausoma respublika, na, o dėl nesutarimų tarp graikų ir turkų 1974 metais Turkija okupavo net 37% šalies teritorijos ir štai tokia Atilos linija padalino Kipro salą į dvi dalis. Pietinę ir šiaurinę dalį priklausančią turkams. Šiandieną Kipras, kalbant apie pietinę dalį, yra kaip ir nepriklausoma suvereni respublika su prezidentinė valdymo forma, priklauso Europos Sąjungai nuo 2004 metų. Pats Kipras yra suskirstytas į 6 apskritis, į Nikosiją, kuri yra įsikūrusi valstybės sostinė, taip pat Kirėniją, Famagustą, Larnakos apskritis, Limasolio apskritis ir Pafoso apskritis. Kipro sostinė Nikosija yra įsikūrusi pačioje salos širdyje, tai ko gero yra pats svarbiausias Kipro ir prekybinis ir kultūrinis centras. Kipro piniginis vienetas nuo 2008 metų yra eurai, turkiškoje Kipro dalyje lyra, tačiau eurais atsiskaityti taip pat yra galimybė. Skrydis nuo Vilniaus iki Kipro trunka apie 3 valandas 40 minučių. Mūsų skrydžiai yra vykdomi į Larnakos oro uostą. Bus organizuojami 8 skrydžiai nuo gegužės 4 dienos iki birželio 22 dienos. Tada yra galimas paskutinis išvykimas 7 nakvynių trukmei ir vėliau grandinė prasidės nuo rugpjūčio 31 dienos ir tęsis iki spalio 12 dienos. Tarptautinis Larnakos oro uostas nuo pačio Larnakos miesto yra įsikūręs maždaug už kokių 10 kilometrų. Mūsų siūlomas poilsis yra būtent graikiškoje Kipro dalyje. Tai yra Protaras kurorte, Ajanapos kurorte, Larnakos kurorte, taip pat Limasolyje ir Pafose. Tad kągi reikėtų trumpai žinoti apie kiekvieną kurortą ir kokie yra patys populiariausi viešbučiai juose. Pradėsime nuo Protaro. Protaras kurortas yra įsikūręs rytinėje salos dalyje. Garsėja, ko gero, švariausių vandenių, auksinio smėlio paplūdimiais. Pačiu gražiausiu yra laikomas, štai čia nuotraukoje pavaizduotas Fig Tree Bay paplūdimys. Protaro kurortas puikiai tinka šeimoms su vaikais, porom, paplūdimio poilsiui, taip pat ramaus poilsio mėgėjams. Protaro kurortas yra gana didelis, jis yra labai išsitęsęs palei pakrantę kurortas. Jame yra gausu įvairiausių parduotuvėlių, yra prekybos centras, yra suvenyrų parduotuvėlės, yra įvairiausios kavinės, restoranai, netgi vienas kitas baras, tačiau jie gana anksti užsidaro. Na, o jeigu svečiai norėtų audringų vakarėlių, pramogų ir diskotekų iki ryto, tai visai šalia, vos už kokių 8 km yra įsikūręs Ajanapos kurortas. Pervežimas nuo Larnakos oro uosto iki Protaras kurorto
yra maždaug 55-60 km ir trunka nuo 50 minučių. Na, jeigu būtų kažkokie tai kamščiai, gali trukti iki pusantros valandos. Taigi, Protaras kurorte yra akvariumas, yra dainuojantis fontanas, restoranai, kavinės. Tačiau iš esmės Protaras kurortas tai yra ramus kurortas, labiausiai tinkantis šeimų su vaikais, porų ir ramiam paplūdimio poilsiui. Vienas iš populiariausių viešbučių Protaras kurorte tai yra Crystal Springs Beach viešbutis, kataloguose 29 puslapyje. Puikiai tinkamas šeimoms su vaikais, taip pat poilsiautojams, kurie nori paplūdimio prie pat viešbučio, kas ne visada būna Kipro saloje, taip pat tinkamas ir porų poilsiui. Crystal Springs viešbutis, jis yra įsikūręs apie porą kilometrų iki Protaras centro, turi gražią sutvarkytą teritoriją su gana dideliu baseinu, su sodu ir yra įsikūręs priešais įlanką, nors paplūdimys yra siauras, bet labai gražus. Skėčiai ir gultai paplūdimyje yra už papildomą mokestį, tačiau nemokamai jais galima naudotis teritorijos pakraštyje, jie yra išdėlioti sode, taigi tai yra labai patogu, jais galima naudotis ir čia pat ateiti į paplūdimį maudytis jūroje. Animacija šitame viešbutyje vyksta kasdieną, taip pat šou vakarais būna, gali būti šokiai, gali būti gyva muzika. Šitas viešbutis netgi organizuoja ir vandens šokių pasirodymus baseine. Na, paplūdimyje taip pat yra siūlomos įvairiausios vandens sporto pramogos, tai ir paplūdimio tinklinis taip pat gali būti organizuojamas paplūdimy. Viešbutyje dar galima pramoga šaudymas iš lanko, taip pat yra teniso kortai, yra sveikatingumo centras, na, nedidelė jauki treniruoklių salė. Sauna pas juos yra už papildomą mokestį, kainuoja apie 6 eurus už pusę valandos. Viešbutyje taip pat vyksta ir vaikų animacija, jiem taip pat yra pramogos, ir aikštelė, ir baseinas, yra siūlomos atskiras meniu. Galima šitą viešbutį siūlyti ir kažkokiems renginiams, nes turi konferencijų salę talpinančią iki 120 asmenų. Kalbant apie numerius, šeimininis numeris tai yra viena erdvė, nėra ištaigingas numeris, bet santechnika yra tvarkinga juose. Standartinėme numeryje yra vonios, 2 sustumtos lovos paprastai būna, vėlgi nėra ištaiginga, bet tvarkinga. Seifas taip pat yra už papildomą mokestį, kainuoja apie 3 eurus dienai. Šaldytuvas irgi apie 3 eurus dienai, na, o jeigu užsakius superior tipo numerį, tai tuomet šitos paslaugos būtų nemokamai. Superior tipo numeriai, jie yra daug ir tvarkingesni, ten yra sudėtas laminatas, yra dvigulės lovos, didesni plazminiai televizoriai, na, yra dušo kabinos, išties tvarkingi, gražus, atnaujinti su didelėmis terasomis. Taigi štai toks viešbutis, puikiai tinkantis šeimų su vaikais poilsiui, taip pat poroms arba paplūdimio poilsiui. Kitas viešbutis tai yra Pernera Beach Hotel. Pernai metais atsiradęs mūsų pasiūloje, jisai yra įsikūręs tarp Protaras ir Paralimni kurortų. Jeigu žiūrėti, tai labiau į šiaurę kilti aukštyn nuo Protaras kurorto, bet ko gero arčiau Protaras pačio kurorto, nes iki Paralimni kurorto dar yra apie kokie 5 kilometrai. Kalbant apie Paralimni kurortą, ten daugiau gyvena vietiniai gyventojai, na, o pačiame Protaro kurorte daugiau tai yra kurortinė zona. Taigi Pernera Beach, kadangi yra į Paralimni pusę, jis yra įsikūręs tarp gyvenamųjų namų, nors šalia viešbučio jau yra kavinaičių, 50 metrų iki jūros. Ir pats viešbutis buvo pilnai atnaujintas 2015 metais, išties puikus, rekomenduotinas 3 žvaigždučių viešbutis ir modernus ir šiuolaikiškas. Pernera viešbutis yra populiarus tarp skandinavų turistų, ten yra siūlomi puikus atnaujinti numeriai. Tiesa, internetas, seifas arba tinukas numeriuose yra už papildomą mokestį. Teritorija sutvarkyta, prižiūrėta per promenadą iki jūros,
Tiesa, krantas šitoje vietoje priešais viešbutį yra uolėtas, o geras smėlio paplūdimys yra už viešbučio iš karto esančioje įlankoje. Ten paplūdimyje skėčiai gultai taip pat yra už papildomą mokestį, tačiau teritorijoje, netgi teritorijos pakraštyje, skėčiais ir gultais galima naudotis nemokamai. Kalbant apie pramogas, yra nedidelė jauki treniruoklių salė, kuri yra įkurta viduje prie uždaro baseino. Suaugusiems vyksta aerobikos, jogos užsiėmimai, taip pat galima žaisti paplūdimio tinklinį, vyksta salsos pamokos bei kiti pramoginiai renginiai. Vaikams yra nedidelė žaidimų aikštelė, yra miniklubas, yra baseinas. Vėlgi su šeimomis drąsiai galima atostogauti. Restoranas taip pat yra jaukus, atnaujintas, veikia keli barai, yra netgi nedidelė koplytėlė šitame viešbutyje. Kas norėtų organizuotis vestuves? Išties, Pernera Beach puikus, nors ir 3 žvaigždės viešbutis, bet atnaujintas, tvarkingas variantas ramiam poilsiui, šeimoms su vaikais arba poroms. Dar vienas viešbutis Protaro kurorte, tai yra Capo Bay Hotel, 28 puslapyje. Vėlgi puikus šiuolaikiško dizaino viešbutis, nors iš išorės gal ir gali taip neatrodyti. Įsikūręs gražioje įlankoje Protaro kurorto centre. Viskas yra pasiekiama pėstute ir parduotuvės, bankai, tavernos. Capo Bay puikiai tiktų ramiam poilsiui. Labai jauki sutvarkyta teritorija, taip pat per promenadą įsikūrusi nuo jūros, paplūdimyje įvairiausios vandens sporto pramogos. O teritorijoje yra įrengti 2 atviri baseinai, vienas su sūkurinė vonia, kitas yra šildomas žiemos periodo metu. Taip pat yra kelios konferencijų salės, taigi galima organizuoti šventes arba konferencijas. Numeriai yra jaukus, tvarkingi, tiesa, nėra labai erdvus. Numeriuose kavos arbatos rinkiniai yra padėti svečiams. Nardymo mėgėjams šitame viešbutyje yra įsteigtas nardymo centras tiek naujokams, tiek ir profesionalams. Kalbant apie teritoriją ir gultus, juos galima rezervuoti viešbučio teritorijoje, kur jie yra išdėstyti, gana daug jų yra, ir tiesiog visam laikotarpiui turėti rezervuotus savo gultus ir jais naudotis galima nemokamai. Yra teniso kortai, kas mėgsta žaisti, spa centras su įvairiausiamis talaso procedūromis. Animacija yra kasdieną, dienos metu, vakarais pas jos būna daugiau gyva muzika, būna šou programos, gali būti didžėjaus vakarėlis, be abejo vaikųčių diskoteka, vaikams yra ir miniklubas, baseinas, atskiras meniu. Taigi viešbutis drąsiai tinkamas šeimoms su vaikais, taip pat poroms, ramesniam poilsiui, kas nori paplūdimio visai šalia viešbučio. Kitas viešbutis yra nekataloginis, tai yra Paramount Hotel apartamentai. Jie yra įsikūrę maždaug 2,5 km iki Protaras centro. Tačiau vos už kelių minutėlių einant pėstute nuo apartamentų yra restoranų, yra parduotuvių, maždaug apie koks 100 metrų iki smėlėto paplūdimio eiti nuo apartamentų. Atnaujintas buvo tik tai 2011 metais. Pati teritorija yra erdvi, prižiūrėta, yra didelis baseinas, taip pat yra paplūdimio tinklinio aikštelė. Vaikams yra irgi atskiras baseinas, nedidelė vaikų žaidimų aikštelė, įrengta ant žolės su supynėmis. Taip pat vaikams yra video žaidimai tiesa už papildomą mokestį. Suaugusiems vakarais vyksta pramoginiai renginiai. Kalbant apie pačius numerius, galbūt norėtųsi jų atnaujinimo, sakyčiau, kukloki numeriai. Vienok visi numeriai yra su virtuvėlėmis. Atkreiptinas dėmesys, tik tai netgi matosi ir iš nuotraukos, kad yra numerių be balkonų. Personalas viešbutyje yra malonus, pati teritorija graži prižiūrėta, taigi numeriai ko gero būtų minusėlis, bet vėlgi savo minusas, savo pliusas. Atsinaujinimo gal jau reikėtų, bet užtat turi virtuvėlės. Taigi, kam reikia apartamentų, kam reikia geros kainos, kas nori keliauti po salą, pažinti Kipro salą,
Taip pat šeimoms, kurios norėtų gamintis kažkokį tai specialų maistą vaikams arba savo poreikiams, ramiam poilsiui, galima drąsiai siūlyti šituos apartamentus. Dar vienas nekataloginis viešbutis, geras 3 žvaigždės variantas, tai yra Cavo Maris Beach viešbutis, įsikūręs ramioje vietoje šalia gražaus nedidelio paplūdimio, kuris beje yra apdovanotas mėlyna vėliava. Iki Protaro centro yra maždaug apie 1,5 kilometro. Iki artimiausių parduotuvių, restoranų yra maždaug apie 100 metrų nuo šito viešbučio. Jeigu eiti pėstute, tai maždaug už 3 minučių kelio nuo viešbučio yra autobusų stotelė, iš kurios galima nuvykti, jeigu nenori pasivaikščiojant, eiti turistai iki Protaro centro, galima nuvykti iki Ayanapos kurorto centro. Pati teritorija yra graži, žalia, truputėlį besileidžianti žemyn, link jūros. Vienok yra padaryti tokie apvažiavimai, kad yra patogu net ir su vežimėliais, patogu su mažais vaikais. Ir visoje teritorijoje taip pat yra daug gultų. Tad šitas viešbutis tiktų ramiam porų paplūdimio poilsiui. Geras aptarnavimas, vyksta įvairiausi pramoginiai renginiai ir dienos metu, ir vakarais. Turistų yra geri atsiliepimai apie maitinimą šitame viešbutyje. Taigi švarus, tvarkingas viešbutis, rekomenduotinas šeimų porų paplūdimio poilsiui. Taigi tiek populiariausių viešbučių Protaro kurorte ir keliaujame į kitą Ayanapos kurortą, patį garsiausią kurortą, kuriame gyvenimas verda kiaurą parą. Tai dar kitaip yra vadinama Kipro naktinė sostinė. Miesto centre kavinės, barai, šurmulys, diskotekos, visa tai gyvybingai ir veikia iki pat aušros. Na ir paprastai turistai iš pradžių susirenka baruose, kurie barai ir pubai pagal įstatymą 2 valandą nakties privalo nutilti. Taigi visi, kas nori linksmintis, persikelia į naktinius klubus, į diskotekas. Tačiau pati Ayanapo yra didelis kurortas, turi daugiau nei 100 viešbutį, apartamentų, tad galima pasirinkti poilsį toliau nuo centro, čia bus ramu, čia gali atostogauti ir šeimos su vaikais. Taip pat galima bus mėgautis poilsių gražiuose, geltono vietomis Ayanapoje netgi balto smėlio paplūdimiuose. Ayanapos kurorte yra įkurtas ir vandens atrakcionų parkas. Įėjimas suaugusiam apie 35 eurus, vaikams apie 19 eurų. Pačioje Ayanapoje gausu žuvies tavernų, parduotuvių, kavinių. Galima susikalbėti tiek anglų, tiek vokiečių, tiek rusų kalbomis. Pervežimas yra maždaug apie 50 km nuo Larnakos oro uosto ir trunka nuo 40 minučių, jeigu kažkokie tai užstrigimai kamščiai iki maždaug 1,5 valandos. Tad kokiegi yra populiariausi viešbučiai Ayanapos kurorte? Vienas iš jų yra Actea Beach Village viešbutis kataloguose 18 puslapyje, įsikūręs maždaug 2 km iki pačio Ayanapos centro ir apie porą 100 metrų iki jūros į šoną, ten reikėtų kaip tik paėjėti, bet jisai yra įsikūręs šalia gražiojo Missy Beach Ayanapos paplūdimio. Atnaujintas šitas viešbutis buvo 2014-2015 metais, numeriai irgi yra su mini virtuvėlėmis, tvarkingi, internetas numeriuose taip pat yra nemokamas, kas šiais laikais yra gana didelis privalumas. Seifas tiesa už papildomą mokestį. Teritorijoje yra ir baseinas, veikia porą barų, vaikučiams taip pat yra ir baseinas, ir žaidimų aikštelė, ir miniklubas, ir pramoginiai renginiai. Suaugusiems taip pat pramoginiai renginiai vyksta, yra treniruoklių salė, yra teniso kortas, kas mėgsta žaisti. Taigi Actea Beach puikiai tinka šeimoms su vaikais, taip pat galima siūlyti ir jaunimui, kuriems tiktų linksmybės Ayanapoje už poros kilometrų. Taip pat galima siūlyti poroms, be abejo galima siūlyti paplūdimio poilsio mėgėjams, nes šalia yra gražusis Missy Beach paplūdimys. Ir galima siūlyti netgi ir keliaujantiems turistams, kas norėtų maistą gamintis patys, todėl kad šitą viešbutį galima užsakyti su įvairiausiais maitinimais.
maitinimo tipais, pradedant tik tai pusryčiais ir baigiant maitinimo tipu viskas įskaičiuota. Sekantis viešbutis tai yra Tassia Maris Oasis, ko gero jums puikiai pažįstamas viešbutis, tačiau kadangi jis yra vienas populiariausių, taigi trumpai priminsiu apie jį. Atidarytas 2013 metais, taigi pakankamai naujos statybos, stilingas, ryškiomis šviesomis apšviestas, įsikūręs šalia centro, šalia yra restoranai, kavinės, parduotuvės, Talasa muziejus. Na, ko gero, minutėlė kelio iki pagrindinės gatvės, tiesiog reikia paėjėti. Žodžiu, lokacija yra labai gera. Iki Smėlėto paplūdimio maždaug apie 10 minučių. Reikia nusileisti apie 600 metrų nuo tokio nedidelio kalniuko. Geri yra turistų atsiliepimai apie aptarnavimą, apie numerius, apie pačią lokaciją. Teritorija tai yra minimali, praktiškai tiek, kiek matosi nuotraukoje, tik tai vienas nedidelis ryškiaspalvis baseinas. Na ir pastatai yra išdėstyti aplink baseiną. Tiesa, yra balkonų ir pirmame aukšte, kurie yra visai šalia į baseino. Čia būtų tiems svečiam, kurie norėtų greitai pakliūti į baseiną. Patys numeriai erdvūs, modernūs, dekoruoti šviesiomis spalvomis. Šeimyniniai numeriai šitame viešbutyje yra viena erdvė, jie yra tokie patys kaip standartai, tik tai truputėlį didesni ir turi tokią papildomai sofą lovą. Seifas kainuoja apie 10 eurų savaitę, jeigu naudoti šaldytuvu, apie 20 eurų savaitę jisai kainuoja. Maistas yra skanus, giriamas, vyksta pramoginiai renginiai, tiek dienos metu, tiek vakariniai daugiau renginiai, yra treniruoklių salė, bevėlis internetas visur yra nemokamas. Na, vaikučiams taip pat yra pramogų, ir miniklubas, ir žaidimų aikštelė, netgi ir baseinas yra skirtas vaikams, tačiau matyt, šitas viešbutis yra labiau skirtas tiems turistams, kas norėtų pramogauti mieste, kas norėtų paplūdimio poilsio. Kitas viešbutis, taip pat Tassia Maris, tačiau Sands, kataloguose yra 20 puslapyje. Viešbutis yra įsikūręs prie gražaus Anonymous paplūdimio ir nuo centro, na, maždaug kokių pėstute einant apie 20 minučių. Kam galima siūlyti šitą viešbutį? Jaunimui, ko gero nereikliom šeimoms, keliaujantiems turistams ir, aišku, paplūdimio poilsiui. Teritorija yra nedidutė, vidinėme kieme. Gultai teritorijoje taip pat yra nemokami, paplūdimyje jie būtų už papildomą mokestį. Na, tvarkingas restoranas yra, bevėlis internetas taip pat visur yra nemokamas. Treniruoklių salė nemokama, taip pat yra teniso kortai, kuriais galima naudotis, na, už tokį simbolinį 5 eurų valandos mokestį. Šitame viešbutyje animacijos nėra, tai vėlgi, kas norėtų tokio ramesnio poilsio, na, vaikučiams tik tai nedidelė žaidimų aikštelė. Kalbant apie numerius, standartiniam numeryje, na, tvarkinga, bet iš ties kaip 4 žvaigždutėm nėra ištaiginga, sakyčiau, kukli vonia, netgi kaip 4 žvaigždutėm. Numeriai nėra dideli, gali įdėti papildomą lovą, taip vadinamą extra bedą, tačiau tada praėjimui vietos nebus visai, tad galima užsisakyti geriau galbūt connected tipo numerius, tokių šitas viešbutis taip pat turi. O jeigu norima geresnių numerių, tai galima užsakinėti atnaujintus, jie vadinasi Deluxe Sea View Penthouse ir yra įkurti viršutinėme 6 aukšte. Taigi, kalbant apie Tassia Maris Sands, šitas viešbutis būtų galbūt labiau, na, toks kuklesnis variantas. Vienok jis yra įsikūręs prie labai gražaus paplūdimio ir netoli centro, taigi neišrankiam klientui arba tam klientui, kuris norės laiko leisti daug už viešbučio ribų, galima siūlyti šitą variantą. Dar vienas viešbutis ir mano labai mėgstamas, tai yra Napa Plaza. Jisai yra skirtas tik tai suaugusiems svečiams, tai yra poroms, labiau ramiam poilsiui. Jis yra įsikūręs pačiame centre, pagrindinėje gatvėje, na, maždaug apie 150 metrų iki pasilinksminimų barų gatvės esančiose Napoje. Į šitą viešbutį yra priimami asmenys tik tai nuo 16 metų.
Viešbutis kiekvienais metais kažką vis atnaujina, atrenovuoja. Jeigu kalbėti apie kelią iki paplūdimio, tai iki Limanaki paplūdimio maždaug apie 10 minutėlių pėstute būtų. Na, o jeigu iki gražiojo Nisi Beach, tai reikėtų apie 15 minučių pavažiuoti autobusu, bet visai šalia viešbučio yra stotelė, tad gana patogu tai padaryti. Numeriuose šitame viešbutyje talpina tik tai po 2 asmenys maksimum. Bevėlis internetas yra siūlomas nemokamai. Numeriuose yra ir kava, ir arbata, vaisiai, vanduo atvykus. Deluxe tipo numeriuose yra chalatai, šlepetės. Na, deluxe tipo numeriai iš vis yra puikus, ten yra sudėtas, nežinau, laminatas ar gal ten medinės grindys ar parketas, kaip jį reikėtų pavadinti. Labai gražu, labai tvarkinga, tik tai nėra daug erdvės. Na, 2 asmenim ir dar truputėlį praeiti, jeigu galima taip įsivaizduoti. Numeriai gali būti tiek su viena didelė lova, tiek ir su 2 atskiromis lovomis, taigi savo pastabas rašykite rezervacijose, darant užsakymą. Gali būti tokių numerių superior no balcony, atkreipkite dėmesio, jie bus be balkonų, juose paprastai yra dušai, bent jau žiūrėjome numerį su 2 atskiromis lovomis, taip pat yra gana didelis langas per visą sienos ilgį. Šitas viešbutis yra ramus, praktiškai be animacijos, tik tai restorane būna tematiniai vakarai, 1 kartą per savaitę groja didžėjus, 1 kartą būna gyva muzika. Tik tai dienos metu vandens aerobika nuo pirmadienio iki penktadienio moteriškiams ir galbūt ne tik, kas norėtų sportuoti baseine. Labai tvarkingas restoranas, iš ties galėčiau liaupsinti maitinimą šitame viešbutyje, teko pietauti jame, maistas iš ties yra pasakiškas. Na, taigi ramus viešbutis, gana tvarkingas, nors teritorija nėra didelė, bet jos užtenka. Taigi puikios 4 žvaigždutės centre, tie, kas norėtų viešbučio skirto tik tai suaugusiems. Kristofinė hotel, kaip tik įsikūręs Ajanapos pakraštyje, jau į Larnakos pusę, vienas iš paskutinių viešbučių. Taigi centras yra nuo čia pasiekiamas autobusu arba taksi. Jeigu eiti pėstute, tai užtruks apie kokių 30-40 minučių maždaug. Tačiau pėstute, dar arčiau jau prie pačio viešbučio jau yra pasiekiamos parduotuvėlės, kavinaitės. Na, o iki gražiojo Nisi Beach paplūdimio yra vos apie 5 minutės kelio, gal kokie porą šimtų metrų. Puikus numeriai, net ir standartiniai, jaukus, šiuolaikiški. Na, o superior tipo numeriai, jie yra erdvesni, labai gražūs, sutvarkyti. Vėlgi, bevėlis internetas yra nemokamas registratūroje, na, o numeriuose 1 diena kainuoja apie 7 eurus, savaitė apie 25 eurus. Pati teritorija yra nedidelė, bet labai graži, sutvarkyta, labai gražus restoranas, maistas taip pat skanus ir kokybiškas, labai malonus personalas, registratūroje beje dirbo lietuvaitė, tikiuosi, kad tebedirba iki šiol. Taigi Kristofinė tai yra daugiau ramus viešbutis be animacijos, na, suaugusiems būtų treniruoklių salė, taip pat yra paplūdimio tinklinio aikštelė, kuri įkurta viešbučio teritorijoje ant smėlio. Vaikams žaidimų aikštelė, taip pat toks baseinėlis, bet kažkokio tai mini klubo arba renginių nėra. Taigi Kristofinė aš labiausiai galėčiau rekomenduoti ramiam poilsiui, paplūdimio poilsiui poroms, na, galima siūlyti ir šeimoms. Atkreiptinas dėmesys tik tai, kalbant apie viskas įskaičiuotą maitinimo sistemą šitame viešbutyje, jinai atvykimo dieną pradeda veikti tik tai nuo 14 valandos, na, o mūsų skrydžiai į Larnaką yra atskrendama šiemet 9:35 ryte ir pasibaigia išvykimo dieną 12 valandą, na, bet išvykimo dieną jau su mūsų skrydžiais tai nėra aktualu. Taigi perspėkite klientus, kad maitinimas, gėrimai prasidės nuo 14 valandos atvykimo dieną. Galbūt gali pasirūpinti kažką su savimi arba susiplanuoti laiką susipažinti su kurortu.
Dar vienas viešbutis Ajanapoje, šalia centro, ant jūros kranto įsikūręs, visai netoli nuo atrakcionų parko įkurto Ajanapoje. Pati teritorija yra tvarkinga, nors ir nėra didelė. Vaikams yra žaidimų aikštelė su tokia bituminė danga padaryta. Yra keli restoranai, didelis baseinas, maistas taip pat yra puikus šiame viešbutyje. Kiek žinau, praktiškai kiekvienais metais Infoturo grupė turi bent jau pietus šitame viešbutyje. Numeriai yra puikus, standartinėme numeryje yra ir vonė, ir dušas, išties puikiai įrengti. Na, o kiti numeriai gali būti Deluxe Terrace Pool View, tai yra vienos erdvės numeris su didelė terasa, terasoje yra gultai. Taigi aukštesnių kategorijų numeriai, netgi sakyčiau, ištaigingi kaip 4 žvaigždutėm. Šaldytuvas yra už papildomą mokestį, kainuoja apie 15 eurų savaitį, seifas apie 10 eurų savaitį šitame viešbutyje. Atvykus svečiams yra patiekiamas vynas, vanduo nemokamai. Na, į paplūdimį čia reikia apie 30 kokių metrų paėjėti į šoną, paplūdimys yra geras, įbridimas taip pat yra geras. Taigi Limanaki Design ir poroms, ir ramiam poilsiui, ir šeimoms, ir paplūdimio poilsiui puikus variantas su labai gerais numeriais ir skanių maitinimu. Dar vienas viešbutis Ajanapoje, ko gero mėgstamas ir jūsų, tai yra Korfu Hotel, netoli centro, maždaug apie 10 minutėlių pėstute iki diskotekų. Tai yra šeimos viešbutis, šeimai priklausantis viešbutis ir tas labai jaučiasi. Aš jį rekomenduočiau ir jaunimui, ir poroms, taip pat šeimoms su vaikais, galbūt kur vaikučiams nėra reikalinga teritorija, todėl kad teritorija šitame viešbutyje yra nedidelė. Tik tai toks restoranas baras, kuris turi šiek tiek erdvės kiemelyje, ten yra baseinas, viešbutyje yra geras maitinimas, pasirinkimas beje kaip 3 žvaigždėse yra gana gausus, maistas yra skanus, dar yra teniso kortas, kuriuo galima naudotis nemokamai. Numeriai ir koridoriai taip pat viešbutyje yra renovuoti, pas juos visi numeriai yra su vaizdu į jūrą. Dušai yra numeriuose labai tvarkingi, jaukus, galbūt tik tai nėra labai erdvus. Jeigu žiūrėti Superior, tai Superior yra toks pat kaip ir standartinis numeris, tik tai didesnis, taip pat yra arbatinukai su kava arbata. Na, Deluxe tipo numeriai, jie yra su sūkurinėmis voniomis, tačiau standartai ir Superior tipo numeriai, bent jau man asmeniškai patiko labiau negu Deluxe, nes Deluxe'ai pas juos yra su tokiomis auksinėmis lovomis, tai čia aišku mėgėjai kaip kas mėgsta, o standartuose yra mums galbūt labiau įprastos lovos. Ir nors pagal nuotrauką atrodo, kad čia yra visai čia pat tas paplūdimys, vis tik tai iki smėlio paplūdimio, jeigu eiti, tai yra net keli šimtai metrų. Vėlgi, paplūdimio rankšluosčiai pas juos yra už papildomą mokestį, yra mokama apie 2 eurus, plus yra įmamas depozitas ir keitimas taip pat kainuoja apie 1 eurą. Taigi galite rekomenduoti svečiams, kad pasimtų savo rankšluosčius, kai vyksta į šitą viešbutį, paplūdimį būtent. Kas mėgsta šitą viešbutį? Pradžioje atvyksta sezono ir vyresnio amžiaus turistų, aukštuoju sezono metu daugiau jaunimas, gali būti jaunos šeimos. Na, jie gali suorganizuoti ir vestuves, sužadėtuves, tiek paplūdimy, tiek viešbutyje. Taigi Korfu Hotel tvarkingas, jaukus, atitinkantis savo kategoriją viešbutis. Galbūt mažiau žinomas apartamentų tipo variantas Petrosana Hotel, atnaujintas, puikus, įsikūręs visai šalia centro, su virtuvėlėmis yra pas juos visi numeriai, numeriai yra gražus, tvarkingi, iki paplūdimio nuo jo apie 10 minučių pėstute, taip pat yra vaikams žaidimų aikštelė, baseinas, yra kūdikių lovelės, nedidelė treniruoklių salė suaugusiems, sauna, taip pat tinklinio aikštelė ant žolės įrengta. Taigi šios apartamentus aš siūlyčiau jaunimui dėl pėstute pasiekiamo centro, aš siūlyčiau draugų kompanijoms ir keliaujantiems turistams, nes galima užsisakyti
šitą apartamentų tipo viešbutį tik tai su pusryčiais ir patiems gamintis maistą. Taip pat galima siūlyti poroms, kurios nori ramaus poilsio be animacijos ir šeimoms su vaikais, kas turi specialius maisto poreikius, kas norėtų maistą gamintis patys. Florida Hotel, taip pat naujiena mūsų pasiūloje, yra įsikūręs apie 200 metrų iki paplūdimio, patogioje vietoje, sakyčiau, lengva pasiekti visą turistinį infrastruktūrą. Iki Ajanapos centro yra maždaug apie 1 kilometras, kur jau veikia kavinės, barai, naktiniai klubai, parduotuvės, patogus numeriai, verti tikrai 4 žvaigždučių. Internetas, seifas, šaldytuvas yra už papildomą mokestį. Pati teritorija nedidelė, jauki, sutvarkyta. Vienok viešbučio infrastruktūra, čia kalbant, pavyzdžiui, restoranas, lobby baras, tokia subjektyvia nuomonė, galbūt būtų verti labiau 3 žvaigždučių negu kad 4. Personalas yra draugiškas, visai šalia yra paplūdimys, maitinimas taip pat yra giriamas šitame viešbutyje. Vėlgi, viešbutis yra siūlomas už gana gerą kainą, tai jeigu užmerkti akis į tą infrastruktūrą, restoraną ar ne, registratūrą, gana kuklę labiau verta 3 žvaigždučių, galima siūlyti šitą viešbutį nereikliems turistams, taip pat jaunimui, kurie galėtų iki centro nueiti pėstute, šeimoms arba tiems turistams, kas nori geros kainos. Dar vienas viešbutis, nekataloginis, tai yra Nestor Hotel. Puikus, atnaujintas 4 žvaigždučių viešbutis, stilingi tik tai nedidučiai numeriai, labai gera lokacija, vos keli šimtai metrų iki centro, visas švarus, labai tvarkingas, yra labai giriamas maitinimas, kad ir geras, ir įvairus yra maistas, personalas draugiškas. Vėlgi, nors yra pramogų ir vaikams, galima siūlyti šeimoms, galbūt labiau šitas viešbutis yra mėgstamas porų, vyksta ir pramoginiai renginiai, gali būti ir suaugusiems, ir vaikams. Pati teritorija yra kompaktiška, bet viskas labai gražiai įrengta, labai jauku, labai prižiūrėta, labai stilinga. Nors nuotrauka nėra labai ryški, bet mūsų tinklapyje arba viešbučio tinklapyje galite rasti daugiau ir įsitikinti patys, kad išties puikios 4 žvaigždės. Ir dar vienas viešbutis, nekataloginis, tai yra Okeanos Beach. Švarus viešbutis, įsikūręs kokie 300 metrų iki Ajanapos centro, siūlo gerą įvairų maitinimą, taip pat turi draugišką personalą, nemokamą bevielį internetą viešose erdvėse, taip pat yra teniso kortas, kuriuo galima naudotis nemokamai, pirtis, treniruoklių salė suaugusiems, vaikams žaidimų aikštelė, baseinas, taip pat yra atnaujintas lauko baseinas, numeriai puikūs, verti ir 4 žvaigždučių, tik tai nėra dideli, pats viešbutis buvo atnaujintas 2014 metais, taigi Okeanos Beach, sakyčiau, geras kainos ir kokybės santykis tiek šeimoms su vaikais, tiek porom, tiek ir jaunimui, kurie galėtų linksmintis už 300 metrų. Taigi tiek populiariausių Ajanapos viešbučių ir keliaujame į Larnaką. Kągi reikėtų žinoti apie ją? Tai yra 3. pagal dydį Kipro miestas. Visai šalia yra įsikūręs Larnakos oro uostas, kas nenori ilgo pervežimo, teisingiau, ko gero reikėtų sakyti, kas nori itin trumpo pervežimo. Vėlgi, Larnakos miesto centre, ko gero, yra įsikūrę kuklesni viešbučiai, maždaug 2-3 žvaigždučių, ir labiau rytinė miesto dalis yra žinoma savo aukšto lygio viešbučiai, savo smėlio paplūdimiais. Beje, Larnakai yra būdingi pilki, netgi šiek tiek žalsvo atspalvio smėlio paplūdimiai. Gausiai lankoma vieta, tai yra pakrantės promenada, dar vadinama Finikūdės. Ten yra įvairiausių kavinių, užeigų, restoranų, parduotuvių, taip pat veikia jachtų klubas. O vos už kelių žingsnių yra įsikūrusi ir pagrindinė prekybos gatvė, kuri vadinasi Zenon Kiteos.
Iš esmės Larnaka yra labiau tylus, ramus miestas su gražiais smėlio paplūdimiais. Larnaka labai dažnai renkasi šeimos su vaikais, taip pat poros atostogaujančios. Larnaka yra nedidelis miestas, tačiau turi daug lankytinų objektų aplinkui, tad puikiai tiks ir keliauti po salą besiruošiantiems turistams. Na ir vienas iš populiariausių variantų tai yra Crown Resorts Henipa viešbutis. Jis yra įsikūręs maždaug 7 km iki Larnakos centro, Larnakos pakraštyje, antroje viešbučių linijoje. Ir iki paplūdimio, ten labiau yra smėlio žvyro paplūdimys, reikia pereiti per kelią ir už kokių maždaug 150 metrų. Na, paplūdimėje be abejo siūlomas vandens sporto pramogos, tame tarpe ir nardymas, taip pat galimos yra ir buriavimo pramogos. O patį viešbutį aš labiau priskirčiau tokiai kuklesniai klasiai, ekonominiai klasiai. Maisto pasirinkimas taip pat nėra didelis šitame viešbutyje. Yra sporto salė, vaikučiams toksai nedidelis namelis lauke padarytas. Pati teritorija yra gana didelė, bet netgi kiek matosi iš nuotraukos, jinai nėra pilnai išnaudota. Baseine vyksta vandens užsiėmimai, akva gimnastika, vakarais gali būti gyva muzika, yra treniruoklių salė, teniso kortai, vaikams baseinas taip pat yra atskiras. Vėlgi, numeriai labiau marinistinio stiliaus, sakyčiau, kad kuklus, norėtųsi atnaujinimo. Tiesa, yra vasarnamiai, kurie yra pastatyti, iš viso šitie pastatai tik tai 2009 metais, tai jie savo kategoriją drąsiai atitinka. Ten yra laminatai sudėti, dvigulės lovos, vonios kambariai su voniomis. Vėlgi, keliaujantiems, ko gero, nereikliems turistams galima siūlyti šitą viešbutį, kurie praleis nedaug laiko pačiame viešbutyje, bet nori geros kainos. Ką reikėtų žinoti apie Limasolį? Limasolis tai yra antras pagal dydį šalies miestas, didžiausias Viduržemio jūros uostas, turi puikią pakrantę su švariais paplūdimiais. Paplūdimiai čia yra dar tamsesni negu Larnakoje. Na, tokio netgi tamsiai pilko link juodos spalvos smėlio, panašiai kaip Tenerifės saloje. O mieste galima rasti ir kavinių, restoranų, tavernų, įvairiausių pasilinksminimo vietų. Limasolis dar yra žinomas savo rengiamais festivaliais, karnavalais. Čia būna teatrinio meno festivalis, vyno festivalis vyksta Limasolyje. Būtent Limasolyje ir buvo pradėtas gaminti seniausias pasaulyje vynas, kuris vadinasi Kamandarija. O palei pakrantę yra išsidėstę daugybę barų, restoranų, naktinių klubų. Beje, kalbant apie naktinį gyvenimą, jisai Limasolyje tęsiasi ištisus metus. Taip pat Limasolyje galima aplankyti įvairiausių muziejų. Vėlgi, kas nori poilsio dideliame mieste, nes jis yra išties didelis miestas išsitęsęs palei pakrantę, su visa infrastruktūra miesto, tačiau miesto pramogą suderinti su paplūdimio poilsiu. Pervežimas nuo Larnakos oro uosto yra maždaug apie 70 km ir užtrunka apie valandą laiko, jeigu yra kažkokių kamščių, iki 1,5 valandos. Vienas iš populiariausių viešbučių tai yra Caravel, įsikūręs apie 30 metrų nuo pagrindinės gatvės, visai šalia jūros. Gultai maždaug 3 eurai gultas, 2 eurai skėtis kainuoja apytiksliai Limasolio paplūdimiuose. Pats Caravel viešbutis buvo atnaujintas 2015 metų žiemą, visi numeriai puikus, atnaujinti, baldai taip pat atnaujinti, vonia, santechnika taip pat yra tvarkinga. Bevėlis internetas už papildomą mokestį savaitę kainuoja apie 20 eurų. Na, turistai taip pat giria ir maitinimą šitame viešbutyje, turime gerų atsiliepimų. Pati teritorija nedidelė, yra gražus atnaujintas baseinas, taip pat baras prie baseino, irgi tvarkingas. Vaikams yra baseinas atskiras, nedidelis žaidimų kambarys. Vėlgi, galima registratūroje įsigyti ir adapterius, kadangi Kipre yra trifaziai lizdai ir Caravel registratūroje tie adapteriai yra parduodami vos po 1
eurą. Taigi Karavel viešbutį aš galėčiau rekomenduoti ir norintiems keliauti turistams, norintiems miesto, taip pat jaunimui norintiems pramogų ir naktinio gyvenimo Limasolyje, be abejo ir šeimoms su vaikais, kadangi yra vaikučiams pramogų. Na, vis tik tai galbūt toms, kurioms nereikia labai didelės teritorijos, kadangi teritorija bus kompaktiška. Tačiau numeriai puikus, lokacija yra labai gera, maitinimas taip pat yra giriamas. Dar vienas viešbutis Limasolyje, tai yra Park Beach Hotel, kataloguose 53 puslapyje, įsikūręs maždaug kokių 30, gal 50 metrų iki jūros per tokį pušinėlį, šalia gražaus paplūdimio. Maždaug apie 3 kilometrai yra iki Limasolio centro, galima nuvažiuoti autobusu, na, o aplink patį viešbutį jau galima rasti parduotuvėlių, restoranų ir netgi šiek tiek naktinio gyvenimo. Šitas viešbutis yra mėgstamas atletų, taip pat įvairiausių nacionalinių komandų, tiesiog kaip sporto stovykla jų treniruotėms. Pavyzdžiui, atvažiuoja plaukikai, nes maždaug už 200 metrų nuo šito viešbučio paplūdimyje yra 50 metrų ilgio baseinas. Atvažiuoja triatlono komandos, dviračių sporto, futbolininkai atvažiuoja, tinklinio žaidėjai, taip pat kas plaukioja kanojomis. Taigi, jeigu nori susitikti čia kokį nors sportišką sportininką, tai reikia vykti į šitą viešbutį, tikimybė tokį susitikti yra pati didžiausia. Viešbutyje yra įrengta nemokama treniruoklių salė, išties puikiai, labai tvarkinga, baseinas pas juos yra su gėlų vandeniu, numeriai tvarkingi, savo kategoriją atitinka, grindys yra laminato dėtos, yra numerių ir pirmame aukšte, kurie yra su tiesioginiu išėjimu į pievelę, kuri tęsiasi palei visą viešbutį, tai tas yra labai patogu šeimoms su mažais vaikais, na, vaikučiams yra baseinas, yra žaidimų aikštelė, bevėlis nemokamas internetas viešose erdvėse. Vėlgi, svečiai, kurie gyvena šitame viešbutyje, gauna ir specialias kainas vandens sporto pramogoms paplūdimyje. Galima užsakyti šitą viešbutį su įvairiais maitinimais, galima tik tai su pusryčiais ir įvairiais kitais, iki viskas įskaičiuota ir netgi ultra viskas įskaičiuota. Yra baras, kuriame groja gyva muzika. Taigi Park Beach viešbutis tiktų ir šeimoms su vaikais, ir jaunimui, vandens sporto arba tiesiog sporto mėgėjams, paplūdimio poilsio mėgėjams. Ir keliaujame į paskutinį kurortą, tai yra į Pafosą. Pafosas yra nedidelis kurortinis miestelis, išsiskiria savo istorinių, archeologinių žymybių gausa, tai yra senovinė Kipro sostinė. Nuo Larnakos oro uosto iki Pafoso yra maždaug apie 130 km, pervežimas trunka apie 1,5 valandos, jeigu yra kamščių gali būti iki 2 valandų, na, o pats Pafoso miestas ir apylinkės tai yra tiesiog ištisas muziejus po atvirų dangumi, jis yra įtrauktas į UNESCO pasaulio kultūros paveldo sąrašą, kadangi kurortai yra išlikę labai daug architektūros paminklų, na, o promenadoje yra suvenyrų parduotuvėlių, yra barų, yra įvairiausių tavernų. Pafose galima rasti smėlio paplūdimių, žymiausias jų tai yra Coral Bay, įlankoje įsikūręs paplūdimys, tačiau yra ir tokių paplūdimių, kur tiesiog į vandenį yra leidžiamasi nuo kopėtėlių. Taigi atkreipkite dėmesį į tai. Na ir visai šalia Pafoso yra išsidėstęs Akamo pusiasalis, kuriame yra įsikūręs gamtos draustinis. Taigi labai daug gražios gamtos, labai daug architektūrinių paminklų. Taigi Pafoso galima būtų rekomenduoti vyresnio amžiaus turistams, jie labai jį mėgsta. Taip pat poroms, romantiškam poilsiui, gamtos mėgėjams, istorinių paminklų mėgėjams. Taip pat galima siūlyti ir šeimoms su vaikais. Na, o kurorto centre galima rasti ir vieną kitą barą jaunimui. Tad kokiegi yra patys populiariausi viešbučiai Pafoso regione? Vienas iš jų tai yra Annabelle Hotel, tvarkingas, gražus, klasikinio stiliaus, įsikūręs visai šalia prie Pafoso pilies centre.
Ir visai šalia yra tavernos, prieplaukas su restoranais. Pati viešbučio infrastruktūra yra puikiai išpuoselėta, prižiūrėta, su labai elegantišku dizainu, su gurmaniška virtuve turistams, su puikiais vynais iš gretimų vynogynų. Net 5 barai veikia šitame viešbutyje. Galima naudoti šalia esančio viešbučio Almyra teritoriją ir restoranais, tik tai reikia informuoti registratūrą. Bevėlis internetas visur yra nemokamas, didžiulė pramogų įvairovė, animacija yra pakankamai aktyvi, yra skvošas, yra teniso kortai, paplūdimyje yra platforma, nebent iš šoną paėjus yra nedidelis smėlio ruožas. Vaikučiams yra miniklubas, kuris priima vaikus netgi nuo 6 mėnesių iki 16 metų. Numeriai yra tvarkingi, tokio šiuolaikinio graikiško stiliaus. Taip pat viešbutis turi tokį verslo centrą su keliomis konferencijų salėmis, organizuoja įvairiausias ceremonijas nuo gala vakarienės 100 žmonių iki galbūt romantiško vakaro 2. Taigi, štai toks Anabelė viešbutis, o gretimai esantis Almyra viešbutis jungiasi teritorijomis su Anabelė, bet jeigu lyginti šitos 2 viešbučius, ko gero Anabelė yra truputėlį gražesnis, kiek tvarkingesnis viešbutis negu kad Almyra, nes Almyra yra tiesiog senesnės statybos viešbutis, jeigu taip jau kalbant tiksliai, tai yra pirmasis viešbutis įsikūręs Pafose, taigi turi savo istoriją, tinkamas poilsis su šeima, su vaikais, taip pat įvairaus amžiaus poroms. Pati teritorija yra tvarkinga, turi tokį unikalų juodą baseiną, kur nesimato gylio. Numeriai yra jaukus, tvarkingi. Tiesa, Superior Sea View tipo numeriai turi tik tai prancūziškus balkonus, tokius nedidučius. Yra įvairiausios terasos, netgi ir ant stogo įrengtos. Spa centras su baseinu, į kurį yra įleidžiami asmenys tik tai nuo 16 metų. Infrastruktūroje labai daug kas yra su vaizdu į jūrą, netgi ir sporto salė pas juos yra su vaizdu į jūrą. Vėlgi, kokia motyvacija sportuoti, greičiau viską padaryti, kad galėtum greičiau lėkti į paplūdimį, pasideginti saulytėje. Daro įvairiausius vakarėlius prie baseino, naktinių filmų žiūrėjimus, diskotekas baseine, būna gyvos muzikos vakarai, yra miniklubas vaikučiams įrengtas pavėsyje, mano nuomonė nėra jis labai ištaigingas. Taigi Almyra viešbutis gražus, modernus, bet vietomis galbūt norėtųsi šiek tiek daugiau tvarkos, šiek tiek daugiau atsinaujinimo. Nežinau, gal kažkas iš jūsų turistų visai neseniai atostogavo Almyra viešbutyje ir turi atsiliepimų, galbūt jis jau pasitvarkė, atsinaujino šiek tiek. Tai jeigu turite tokių turistų ir turite atsiliepimų, žinokite, kad galite jais pasidalinti štai čia apačioje dešinėje pusėje. Dar vienas viešbutis, tai yra Aleton Holiday Village viešbutis, šeimoms su vaikais pirmiausia tinkantis viešbutis, galima siūlyti ir poroms. Galima siūlyti tiems turistams, kurie nori komfortabilaus poilsio didelėme viešbutyje. Pafose įsikūręs maždaug 15 minučių iki prieplaukos, kur yra kavinės, restoranai. Šitas viešbutis įsikūręs per kelią iki jūros, maždaug 150 metrų, bet nežinau, ar kas nors ten eina į paplūdimį. Krantas išties nėra tobulas, akmenuotas ir nors smėlis, bet pakankamai gilu. Vienok teritorija šitame viešbutyje yra tokia didelė, kad kaip atskiras miestas, ko gero atskiras kurortas, kuriame gyvena turistai. Yra rami, yra aktyvi zonos. Didžiausias baseinas pas juos yra net 3000 kvadratinių metrų ir įbridimas į jį yra tolygus kaip į jūrą, taigi maudymas šitame baseine yra tinkamas net ir su kūdikiais. Didžiulis vandens parkas vaikams. Vaikučiams iš viso yra labai daug pramogų šitame viešbutyje ir žaidimų aikštelės, miniklubai, paauglių klubai, toksai parkas ant virvių medžiuose,
jį yra priimami vaikai nuo 6 metų, tiesa, jie turėtų bent jau suprasti šį bei tą anglų kalbą, kad su jais būtų galima susikalbėti, jeigu kartais užlips kur nors, kur jau nebenorės nulipti žemyn, arba su tėvelių priežiūra, bet tada tuo parku galima naudotis nemokamai. Bevėlis internetas yra nemokamas, yra daugybė įvairiausių virtuvių, italų, meksikiečių, indų, graikų, kinų, tik tai spėk per savaitę laiko juos visus aplankyti, ko gero reikėtų netgi 2 savaičių vien šitam viešbučiui. Stiprus viskas įskaičiuota, tiesą pasakius, yra įskaičiuoti net keli restoranai, nemokamai juos galima lankyti, taip pat yra viešbutyje net 7 barai, maistas labai skanus, labai kokybiškas, yra apartamentai, jie yra su puikiai įrengtomis virtuvėlėmis, santechnika taip pat yra tvarkinga, orkaitės netgi yra tuose apartamentuose, ne mikrobanginės, bet orkaitės yra įdiegtos. Turi tokią didžiulę animacijų sceną su atskiru baru, kas vakarą čia vyksta įvairiausi šou pasirodymai. Konferencijų salė pas juos talpina net iki 500 asmenų. Tai jeigu yra kažkokios didžiulės konferencijos, didžiulės šventės, drąsiai jas galima organizuoti Aleton Holiday Village viešbutyje. Sakyčiau, šitas viešbutis būtų vertas ir 5 graikiškų žvaigždučių, paprastai jos būna neprabangios, ar bent jau 4 su pliusu. Iš tiesų puikiai tiks tiems turistams, kas nori laiką leisti viešbutyje, nes jis išties yra didžiulis, kaip atskiras miestas. Dar vienas Pafoso viešbutis, tai yra Crown Resort Horizon, jisai yra įsikūręs netoli Coral įlankos, maždaug apie 300 metrų iki paplūdimio, tačiau iki pačio Pafoso maždaug apie 14 km iki centro, bet prie šito viešbučio yra keletą tavernų, restoranų, parduotuvių, barų, taigi infrastruktūra turizmo visa yra. Kam galėčiau siūlyti šitą viešbutį? Tai pirmiausia, šeimininiam poilsiui su vaikais. Todėl, kad vyksta aktyvi animacija, teritorija yra gana erdvi ir svarbiausias dalykas, kad šitas viešbutis yra pėstute pasiekiamas, yra Coral Bay paplūdimys, kuriame įbridimas yra tolygus ir galima maudytis su mažais vaikais. Nėra labai modernus viešbutis, jeigu kalbėti apie numerius, bet visa teritorija yra gana tvarkinga, maisto pasirinkimas yra gana geras, būna įvairiausių grilio keptų patiekalų. Šiaip jau, sakyčiau, tokių kuklesnių 4 žvaigždučių viešbutis, vienas iš didžiausių pliusų yra jo lokacija, kad jis yra prie Coral Bay paplūdimio, kas yra labai patogus su vaikais, taip pat pakankamai geras maitinimas, tad ramiam poilsiui puikiai tinkamas variantas. Venice Beach galbūt jau norėtųsi labiau atnaujinimo, norėtųsi modernumo. Didelė dalis numerių yra su vaizdu į jūrą arba į archeologinį draustinį, Karalių kapai, arba į senovinę Pafoso vietovę. Šalia yra prekybos centras. Pati teritorija, tokia nėra didelė, galbūt norėtųsi kaip 5 žvaigždėm didesnio priežiūros, didesnio tokio dėmesio. Yra baras, kuriame groja gyva muzika. Restoranas yra gražus, atnaujintas. Maisto pasirinkimas nėra galbūt jau labai ištaigingas, tiesą pasakius, Kipre kitose viešbučiuose yra ir geresnių. Tačiau didžiulis pliusas šito viešbučio yra paplūdimys. Nors paplūdimys yra nedidelis, bet įbridimas yra smėliukas, gana geras yra įėjimas. Nereikia lipti nuo uolų kopėtėlėmis, tiesiog galima bristi, nors gali pasitaikyti akmenų brendant, bet vis tik tai nereikia leistis žemyn. Paplūdimyje skėčiai gultai yra mokami, bet teritorijoje ant žolytės jais galima naudotis nemokamai, taigi paplūdimio poilsiui šitą viešbutį rekomenduoti galima. Kalbant apie standartinius numerius, sakyčiau, kaip 5 žvaigždutėm nieko ypatingo, išties netgi gal kuklu. Superior tipo numeriai būtų ko gero su didesniu balkonu, bet numeris labai panašus kaip standarto. Tik tai numeriuose yra kava arbata ir įskaičiuotas saunos
lankymas į tą kainą. Šeimininis numeris tai yra su 2 uždarais miegamaisiais, turi tokį savo privalumą. Taip pat yra halatai, yra šlepetės. Šitą viešbutį aš rekomenduočiau, ko gero, šeimų su vaikais poilsiui, ramiam poilsiui, vyresnio amžiaus turistam, kurie mėgsta Pafoso regioną, poroms ir be abejo paplūdimio poilsiui. Ir paskutinis viešbutis šiandieną, kuris yra įsikūręs jau už Pafoso, maždaug apie 60 km, Lači vietovėje. Tai yra, ko gero, pats tolimiausias nuo oro uosto nutolęs viešbutis, pervežimas trunka apie 2,5 ir iki 3 valandų. Tai yra vienas ir tas pats tinklas su Almyra ir Anabelė viešbučiu. Nuo Anasa viešbučio iki Lači miestelio yra 2 km, jeigu važiuoti taksi, tai kainuotų 10 eurų. Autobusas šalia nekursuoja, tačiau dar vienas susisiekimo variantas, tai yra dviračių nuoma esanti viešbutyje. Dviratis kainuoja 20 eurų parai, galima išvykti pasivažinėti po apylinkes ir aplankyti Lači miestelį. Pats Lačis yra nedidelis kurortas, įsikūręs prie Akamo iškišulio, su labai gražia gamta, su mažai žmonių, su daug ramybės. O Anasa viešbutis aukšto lygio, labiau komfortabiliam poilsiui tinkantis, labai didelė teritorija, numeriai geri, Junior Suite numeriai yra 1 erdvė, visose numeriuose yra ir vonia, ir dušas, atvykus vaisiai, vanduo nemokamai, bevėlis internetas, seifai taip pat visur yra nemokami. Animacijos šitame viešbutyje nėra. Jie turi savo koplytėlę, organizuoja vestuvių ceremonijas, kas norėtų tuoktis. Taip pat yra organizuojami vyno degustacijos vakarai 1 kartą per savaitę. Vaikučiams yra siūloma tokia paslauga, kad sauskelnės, mišinukai, tyrelės įvairiausios galima gauti, tiesa, tai yra už papildomą mokestį. Šito viešbučio privalumas tai yra paplūdimys, platus, smėlėtas, skėčiai gultai jame yra nemokami, paplūdimiai yra vandens sporto įvairiausių pramogų nuoma, yra įvairiausi profesionalūs treneriai. Registratūroje šitame viešbutyje taip pat dirbo lietuvaitė, jeigu kas norėtų susikalbėti. Taigi Anasa viešbutį aš rekomenduočiau visiškai ramiam poilsiui, nes aplinkui yra labai daug gamtos, daugiau gamtos negu kad veiklos. Išties gražus didelis viešbutis ir tiem turistam, kurie daug dirba, daug veikia, nori ramaus poilsio, arba tiem agentam, kurie daug dirba, daug veikia ir galiausiai reikia ramaus poilsio, man irgi reikia tiesiai šitą viešbutį. Taigi šiandieną tiek viešbučių, aš jums linkiu gražaus artėjančio ilgojo savaitgalio ir atsisveikinu su jumis, geros dienos ir iki kitų susitikimų.